tikrai nelengva. Statumas tai va. Sunku. Va tokio statumo. Tamsu. Žinau, ką daryti su to blazdo. Jis man dabar jos visai nepadeda. Rytas visiems. Esu Austrijoje, Klam dabar miestelį, netoli Liautaš, gana populiarios apylinkės, pasižymi šiaip leguminių slidžių trasom, bet apačioje sniego nėra. Šiandien aš kilsiu viršų, ten bus sniego, maždaug tenai, planuoju ten nakvot. Dabar yra maždaug pusė pirmos. Tai visi daiktai, kuriuos imsiu, tai yra lazdas, sniegbačiai, šitas daiktas, kuprinė ir mėgmišis. Mėgmišis jau netilpa į kuprinę, kupriniai praktiškai palapinė, kilimėlis, rūbai, technika ir maistas su viryklė ir atsigert. Tai praktiškai šiandien eisiu be snowboardo batų, nes iki 1500 metrų sukilimo tikrai nebus nieko ir čia yra didesnė dalis to viso maršruto, tai bus tiesiog dar sunkiau man su snowboardo batais eit. Vėliau užsidėsiu, kai prasidės sniegas, sniegbačius ir turėtų būti lengviau. Tai mašiną palieku čionai, čia yra toks parkingas. Tai 10 eurų sumokėjau, nes vieną dieną iki šiandien vakaras skaitas, nu aš grįšiu tikriausiai jau rytoj ryte. Naktį, bet esmė ta, kad turėjau startuoti prieš 2 valandas, bet pamiršau palapinės koliukus namie ir teko važiuoti atgal, tada dabar sugrįžau ir šiek tiek užsivėlinau, bet turėčiau kažkaip spėti iki sutemų pasistatyti palapinę tiesiai ant to kalno viršūnės. Sudėjau šito čia kuprinį, svorio yra bus nelengva šiandien, bet reikia jau žygiuoti, paliekam čia mašiną. Okay. Pradedam. Rodo 2-3 valandas. Tai 4 kokios man bus. Taip pat stas ant vakaro. Čia gal apie kokius 7 km bus į vieną pusę. Tai jau du nuėjau. Visi šlapė. Esu. Tai žiūrėjau, daugiau sniego vietomis. Šiaip einu dabar vienu populiaresniu žiemos žygiu keliu. Šitose Austrijos apylinkėse nėra nei sudėtingas, tas sunkiausias, nėra nei labai lengvas. Per viduriuką. Problema ta, kad man rytoj 8 ryto reikia būti kitoj vietoj, tad nakvynė bus maždaug iki 3-4 ryto, tada greit atgal. Tai kaip ir ryto nesulauksiu, bet vakarą palydėsim. Kalno. Labai graži vieta. Gražiai šiavo matosi. Talumoje Alpės. Gerai, kad šiandien matomumai irgi yra. Ne visada taip pasiseka su arais. Labai gera. Ganėtinai talpė. Einam toliau. Beveik 5 km per 1,5 valandas. Linkėjimai. Čia statumas prisidėjo, tai tikrai nėra lengva.
Pavet ir Štanhiutė 1717 metrų. Na, va tenai. Nu, dabar laikas užsidėti sniegbučius, kadangi prasideda sudėtingesnis etapas, kuris yra statesnis ir kur aš ten nelabai pasieksiu. Šiaip sniegbučiai, tai nežinau kaip kiti, bet paprastai čia nai turi tą užsifiksavimo funkciją ir viskas. Apa, vieną koją turmai. Paprastai įsidedi, užsifiksuoji, prisiveržė. Daug, daug lengviau. Einam šitą vienintelį tą kelių kol kas, kur dar matėsi žmonių būtą. Dabar esu 1751 metras. Iškart už tą kalną Vokietijos ir Austrijos siena, čia nai dar Austrija. Jeigu dabar būčiau be sniegbučių, gali būt, kad klimčiau į tokį gilį, kaip lazdas. O sniegbučiai padeda išsilaikyti man paviršiui. Vėjas, čia reikia statyti palapinę, reikės užuvėjoj. Mano kojas dreba. Nežinau, ar iš baimės, ar iš nuorgio jau. Statu vernas. Pasakiau šitus krūmus. Dabar jau su šitu reikės eiti. Tik tai taip laikyt reikia. Kilo po truputį viršų. Statumas, tai va. Reikia yra laikytis mano. Čia. Kojas dreba, rankas dreba. Eik, čia statu. Palieku čia sniegbačius, tiek užkopiau. Dabar matau, kad galim be jų dar truputėlį paėti. Ne tik sladu, bet ir statu. Manau, čia nai statysios, nėra ten tiklo į ten, reiks valyti sniegą, ten pus vėjas, čia šiek tiek užuovėjo dabar, tas gerai. Ar ten į kitą kalną pusę, ar čia vaizdai, tie patys, tikrai gražu. Ta prasme, labai sunku buvo, dar nelengvas kelias. O kad gal dabar 4, tai va 4 valandas, kiek čia kilometrų? 7, daugiau net. Reikia atgauti jėgas. Išsekau. Aš manau, kažkaip čia nai būtų smagu pasidaryti viską. Dar pagalvosiu. Statom čia nai. Nu, šiaip ne taip.
pastačiau. Baisiai sakau, noris tik atsigerti ir atsigerti. Bet užtat stakiais vaizdais. Būta žygio. Būta žygio. Reikia šiek tiek atsigauti. Gal pasilipčiau nai? Nu, kaip atrodo mano nakvynės vieta. Prina, nenorėjau dėti sunkių labai ir produktų ir panašiai, tiesiog dešrelės, pomidoras, agurkas, visiškai paprastai. Dar sumuštinių turiu, šokolado, krabų lazdelių, nieko įspūdingo. Reikia pailsėti, laukia dar kelią žemyn. Ir naktį dar. O, na savo. Gerai, dešrelės toj bus baigtas. Aš tiesiog išsidrebus guliu ir mėgaujuosi vaizdu. Dings saulė, bus šalčiau. Teks persimaut kojines. Apsirankt viršaus daugiau. Mėgstinį dar vieną turiu. Na, įdomu gyvūnų sutiksim šiandien. Pirmą kartą esu, va, tai va. Pavalgiau. Tai dabar galim laukti jau nakties. Tai šiaip esu ganėtinai pavargusiai su anksti mėgoti, nes anksti keltis reiks naktį, viską susipakuoti naktį ir leistis žemyn naktį. Kas kels šiokių tokių iššūkių vėl. Tai. Nusileis saulę ir eisim mėgoti. Paprasta. Šiandien taip. Šiaip nėra šalta. Tuoj pasakysiu, kiek dabar pala telefono krauno. Tuoj 5, 6 bus tamsiau. Dabar 7 laipsniai šilumos. Naktį bus 2, 1, 0. Tai šalčiau bus. Tai bus nelengva vėl išlipti iš to mėgmaišio. Svarbu, mėgmaišis šiltas. Aišku, papačia čia nieko nėra dabar. Vėl neturėtų būti šalta. Nes šitas sniegas tai traukia šaltį tikrai. Kelimėlis šiaip irgi yra viduj. Palapinio tokio sugrūvus biškelio. Tai nieko. Kitos nepasiemu. Čia nai. Savo seną. Tai kol kas bus gerai su jie. Pasiėmiau vėl žironus. Galim paspoksuoti kalnas. Kol šviesu, tai gal greit parodysiu. Va, nakčiai. Lempa, du žibintuvėliai. Pirštinės. Va, reik pasikeist kojines. Užsidėsim mėgstinį. Pasiruošiau viską. Šiek tiek čia apsutvarkiau. Vėl reiks susidėti naktį daiktas ir eit. Naktį šitą maršrutą leistis bus sudėtinga.
to svorio, galbūt pavyks pasisvert, kai grįšiu. Jop. Kalno papėdėj. Realiai. Galima būtų taip įvardinti. Va dabar lėktuvai labai gerai matos viršui, nes su švieseliom ir žvaigždės. Labanaktis. Kažkas čia yra. Ten nieko nėra. Kažkas čia vaikščioja. Nėra šalta. Vietoj. Bet lauka šalta. Minus du. Pala, pažiūrė. Dabar tai nemanau, kad aš išmėgsiu daugiau. Apledė. Aš tai nematau nieko. Išsigandau šiek tiek. Sukėtėjo. Susidėjau daiktus. Dabar šitą su kokio kuprinio reikams atitaisi. Leidžiamės. Kaip aš šiau užsiropščiau, aš neįsivaizduoju. Tiesiai koja. Aučia. Tiesiai koja. Aučia. Suvašu tuo. Tiesiai koja. Laikytis mano. Nes čia tiesiog įslysiu. Jeigu ne. Nes čia baisiai slidu. Kaip aš čia tokį užlipau? Ar čia valų reik laikyti? Čia tik ne ten koją paliek. Viskas. Hana. Prasikirtau, va ranką šiek tiek į akmenį. Visiškai tamsu. Tiek nusileidau. A dabar bus, žinot kas? Dabar bus nejauko eiti. Tai šitą mišką. Naktį. Nu dabar į šitą tamsą einam. Va matau kažkokį gyvūną. Net du. Su žaliom akim. Tikrai paėktų savo su prasme po dešinę. Dabar
kad aš nenoriu spigti jam į akis. Ir dar garsai buvo. Man per visą kūną ką tik nuėjo šurpulys. Ir ten tikrai nebemzės. Ten kažkokie kitokie jau. O, dėl, dėl. Greičiau, apačiau. Išėjau iš tos tamsas. Eina savo. Buvo baisa. Pirmą kartą tikriausiai taip per kūną šiurpaliukai net trumpalaikiai, bet ilgalaikiai. Dabar tiesiog gera būti šviesoj prieš šitą žibintą. O, ir čia vėjas. O, eik tu savo, nejaučiu nugaros. Ką tik nusiemam kuprinę. O, čia tai žygis. Daug prisiminsiu šitą žygą. Galvojau, bus baisu, atėjau kopti kalną. Tada supratau, kad bus dar baisiau nusileisti. Dabar supratau, kad iš jūs baisiausia buvo grįžti šitoj tamsoj. Visada tokiu mane labai patinka miškas. Tikrai mačiau kažkokius du gyvūnus. Liktis du. Kur pošėt esu žibintuvėlį ir žalios didelės akis. Nežinau, kas tam buvo. Bet išsigandau. Jo. Įspūdžiu daug man šiandien. Dabar vėjelis taip gaiviai gaivina. Ir aš visą šlapę nubėgau praktiškai nuo to kalno. O, dieve. Žinot, ten tie miško garsai ir gyvūnų garsai ir paukščiai dar šiek tiek. Kelio siaubo. Bent jau man. Ačiū labai labai, kad žiūrit. Laikas varyt namo. Dabar yra beveik pusė dviejų. Tai kokia pusė trijų būsų namie. Tai nedaug šiandien miego. Bet nieko baisaus. Nusivariau nuo kojų, tiesą sakant. Varo miegot. Ate. Ate, ačiū, kad žiūrit. Uiii. Palapinę sugrūvo. Su tokiais gražiais vaizdais pirmą kartą keičiau kojinės tikriausiai. Muštinių turiu. Tai sukirsiu irgi dar. Keptuvė tai. Va, vienas. Tu. Kaip ir skardis šioks toks. Labas rytas. Čia tai va. Kliba, easy. Oi. Oops. Na nieko.